Labas, esu Liepa iš Vilnius Lithuania IGM 2020 metų komandos, kuri atstovauja Lietuvą tarptautinėme sintetinės biologijos konkurse. Ir šį kartą iš arčiau susipažinsime su sintetinė biologija. Turbūt kyla klausimas, kas tai yra? Na, įsivaizduokite, jog sujungiate inžinerijos ir biologijos mokslus į vieną. Tai ir yra iš esmės sintetinė biologija, sutrumpintai vadinama simbio. Kitaip tariant, tai yra organizmų ir jų funkcijų kūrimas bei konstravimas. Be to, tai yra tarpdisciplininė mokslo sritis, kuri apjungia ne tik biologiją ir inžineriją, bet ir chemiją, informacinės technologijas ir matematinį modeliavimą. Tikriausiai galvojate, kaip tai įmanoma? Pradėkime nuo pagrindų. Įsivaizduokite, jog ląstelė yra lyg kompiuteris. Kodėl? Kompiuterio visa informacija yra užkoduota dvejetainė skaičiavimo sistema. Tai yra veikia pagal nulių ir vienetų tam tikrą kodą. Pasirodo, gyvieji organizmai yra labai panašiai užprogramuoti, tik mūsų genetinė informacija yra užkoduota DNR pavidalu, kuris sudaryta iš 4 skirtingų raidžių kombinacijų. Jei bandytume išardyti visas ląstelės struktūrinės dalis, jos būtų labai panašios į tranzistorius, LED lemputes ir loginius elementus kompiuterio mikroschemoje. Taigi ląstelę galima savotiškai laikyti biokompiuteriu. Tai reiškia, jog kažkaip turėtų būti įmanoma ląstelėje įjungti arba išjungti tam tikras funkcijas, pavyzdžiui, baltymų sintezę. Štai ir atsiranda inžinerijos principai. Tai yra naudojamas loginis elementas bei nulių ir vienetų kodas. Pavyzdžiui, jeigu nėra įjungto bent vieno aktyvatoriaus, tai yra parašyti nuliai, žaliai išvydintis baltymas nebus išskirtas. Toks ląstelės programavimas leidžia efektyviau ir patikimiau valdyti joje vykstančias biocheminės reakcijas ir tiksliau nuspėti, kokių reikia sąlygų, jog baltymas būtų pagamintas. Kita, galbūt lengvesnė analogija būtų, jog simbio mato genetinės medžiagos struktūras kaip konstruktorius arba kaip Lego kaladėles. Biologinės dalis, angliškai biobricks, yra vienas iš pagrindinių simbio principų. Naudojant skirtingus biologinius blokus, mokslininkai gali vis perprogramuoti ir perkonstruoti ląsteles bei jų funkcijas. Tam, kad mokslininkai skirtingose laboratorijose bei įvairios industrijos galėtų greičiau sėkmingai sukonstruoti sudėtingas biochemines reakcijas ir mikroorganizmus, sintetinė biologija siekia standartizuoti ir charakterizuoti biologines dalis. Tai reiškia, jog yra sudaromi specialūs katalogai, kur yra išsamiai aprašytos biologinių dalių funkcijos bei jų dizainas. Taigi, pagrindinė idėja sintetinės biologijos yra ta, jog siekiame geriau suprasti, kaip genai ir painus biocheminių reakcijų tinklai yra tarpusavyje susiję. Simbio bando sukurti arba patobulinti organizmus ir juose vykstančius procesus. Kalbant apie sintetinę biologiją, vis svarbesni tampa biosaugumo ir bioetiniai aspektai. Kokia rizika, jog kažkas galėtų sintetinį organizmą paversti pavojingu patogenu? Biologiniai ginklai yra sunkiai aptinkami ir dar kebliau sustabdomi. Lieka tik laiko klausimas, kada galėsime namuose išsispausdinti jaunystės eliksyrą ar neurotoksiną, tiesiog suradus internete jo genetinę informaciją. Kitas galingas metodas, vadinamas gene drive, suteikia galimybę išnaikinti mirtinas ligas, kaip maliarija, paleidus į laisvę genetiškai modifikuotus uodus. Skamba neblogai. Tačiau baiminamasi, jog tai gali turėti neigiamą poveikį ekosistemams, pavyzdžiui, išstumti vietinės rūšis. Todėl visiems lieka atviras klausimas, kaip nustatyti šių technologijų ribas. Simbio dažniausiai pritaikoma naujų aktyviųjų medžiagų arba baltymų gamyboje, kaip pavyzdžiui, antimaliariniai vaistai. O į sintetinę DNR įmanoma įrašyti skaitmeninę informaciją, pavyzdžiui, saugoti nuotraukas nukleotidų sekos pavidalu. Sintetiniai organizmai, mielės, bakterijos,
mikrodumbliai gali išskirti biokurą, įrantį bioplastiką, o specialūs bakteriniai biosensoriai sugeba aptikti vandenyje sunkiuosius metalus. Prieikime dabar prie tikslesnių pritaikymų. Pavyzdžiui, veganiškas sūris. Konceptas yra visai nesudėtingas. Pagal gyvūno genome atrastą pieno baltymo seką, mokslininkai susintetino DNR, kurią vėliau įterpė į mieles. Šios pradėjo gaminti pieno baltymus, kurie buvo išgryninami, sumaišomi su vandeniu, aliejumi ir iš šio mišinio pagaminamas sūris. Laboratorinė mėsa pasirodo nebėra mokslinė fantastika. Amerikoje jau galima paragauti net kraujuojantį augalinės kilmės mėsainį. Simbio įmonė Glovi mano, jog ateityje net šviestuvus bus galima pakeisti tamsoje švytinčiamis bakterijomis, kuriuose įterpamas fluorescuojantis genas, esantis medūzose, biomobaliuose, kalmaruose ir kirminuose. Prisiminus biologinės dalis BioBricks, e-chromai yra būtent tie konstrukciniai blokai, kurie leidžia bakterijoms išskirti įvairias spalvas. Pavyzdžiui, buvo sukurtas geriamas jogurtas, kuriame tokios bakterijos gali aptikti žmogaus organizme infekcijas, kaip rotavirusą ar salmoneliozę, ir atitinkama spalva mikroorganizmai nudažo žmogaus išmatas. O dabar patikrinkite savo drabužių etiketes ir galbūt atrasite, jog jūsų marškinėliai buvo nudažyti bakterijų pagamintais pigmentais. Tarp žmonių vis dar vyrauja nevisiškai teisinga nuomonė, jog tiesiai iš gamtos gaunami produktai yra geresni nei susintetinti laboratorijoje. Šį dažną nusistatymą puikiai paneigia genetiškai modifikuotos bakterijos, kurios sintetina natūraliai aptinkamus pigmentus pagal gamtoje atrastas DNR sekas. Šie bakteriniai dažai yra naudojami tekstilės dažymui, todėl suvartojama 10 kartų mažiau vandens, bei į aplinką nėra išskiriamos toksinės medžiagos, skirtingai negu įprasta tekstilės pramonė. Taip pat tausojant aplinkos išteklius iš mikroorganizmų galima išskirti įvairius skonius, pavyzdžiui, vanilės ir apelsinų, ar net atkurti išnykusių augalų kvapus. Sintetinė biologija šiuo metu yra viena iš sparčiausiai besivystančių technologijų, todėl įmonės startuoliai auga lyg ant mielių. Daugiau nei 150 tokių startuolių bei idėjų būtent kilo iš tarptautinio sintetinės biologijos konkurso iGEM. Jame varžosi moksleiviai bei studentai pristatydami savo mokslinius projektus. Tarp jų dalyvauja ir Lietuva. 2004 metais suorganizuotos vasaros stovyklos tipo varžybos išaugo į milžinišką konkursą, kuriame dalyvauja daugiau nei 350 komandų. iGEM konkurso tikslas – susisteminti biologinių dalių informaciją bei užtikrinti saugų ir atsakingą sintetinės biologijos pritaikymą, sprendžiant globalias problemas. Taip pat konkursas atkreipė didelį dėmesį ir veikloms už laboratorijos ribų, tai yra skatinama bendrauti su industrija, atsižvelgti į žmonių poreikius bei inicijuoti atvirą dialogą tarp mokslininkų ir visuomenės. Studentai vysto be galo įvairius projektus. Kaip spalvoto šilko biosintezė, gyvųjų audinių 3D spausdintuvas, greitas vynuogių ligų testavimo būdas, bakterijos, kurios nerūšiuojamas atliekas paverčia į įrantį bioplastiką, bei kuriami biosensoriai, kurie aptinka toksinus kinų tradicinėje medicinoje. Ir tai tik maža dalelė projektų. Vilnius Lithuania iGEM komanda jau 6 metus iš eilės dalyvauja konkurse, pelnydama aukščiausius įvertinimus, o 2017 metų projektas buvo įvertintas kaip geriausias konkurse ir iškovojęs didįjį prizą. Na, užbaigiant, noriu Jūs pakviesti sekti mūsų mokslinę kelionę Vilnius iGEM Facebook bei Instagram paskyrose ir iki kitų susitikimų.